Tai ką, chebra, šiandien bandysim nupirkti dar vieną automobilį iš Amerikos. Aišku, greičiausiai šiandien jo nenupirksim, bet bent jau pradėsim jo ieškoti, nes visų pirma, pirmas projektas iš Amerikos, visas pirkimas ir automobilio prikėlimas, kuris dar vis tęsiasi, sulaukia tikrai labai didelio jūsų susidomėjimo. Tad manau, noriu tiesiog daug detaliau parodyti visą procesą, nes visų pirma buvo daug klausimų, kur žiūrėti tų automobilių, kaip nusipirkti ir taip toliau. Tai vat šiandien tą ir padarysime. Tai iš karto galiu atsakyti į vieną dažniausiai užduodamų klausimų, tai kur ieškoti tų automobilių. Tai iš tikrųjų yra dvi vietos – copart.com ir iai.com. Iš tikrųjų Copartą aš asmeniškai iš karto atmetu, nes ten daugiau tokių random skelbimų, daugiau public skelbimų, daugiau Mickey Mouse'ų. Kas yra Mickey Mouse'as? Tai yra automobilis, kuris buvo daužtas, truputį aptvarkyta ta daužta vieta ir jis vėl parduodamas ir iš nuotraukų atrodo, kad visai neblogas variantas, tu jį nusipirki, parsiveži į Lietuvą, apardai ir žiūri, kad ten visiškas lavonas. Tai visų pirma, mano watchlistas yra šiuo metu visiškai tuščias, todėl bandysime susirasti kažkokių įdomių variantų, kuriuos seksime ir sulaukus aukciono bandysime nupirkti. Visas šitas reikalas, aišku, užtruks tikrai ne vieną savaitę ir ne dvi, nes visų pirma, paieškoję mes tikrai rasime daug automobilių, bet aukciono datos tikrai ant jų dar nebus paskelbtos ir kartais tai gali trukti mėnesį, 2 mėnesius ar net pusę metų. Todėl šiandien yra svarbiausia tiesiog susirasti tuos automobilius, kuriuos mes seksime ir lauksime aukciono datos. Sulaukę tos datos bandysime už juos statyti ir galbūt laimėti. Ir net sulaukus aukciono datos nereiškia, kad mes tą automobilį nupirksime, nes galbūt labai daug žmonių už jį statys ir tiesiog iškils kaina iki kosmoso ir nebeapsimokės pirkti tokio automobilio ir ieškosime kito varianto. Bet šiandien, kaip ir sakiau, svarbiausia susirasti norimus variantus, juos gerai pasitikrinti ir sulaukus aukciono bandyti nupirkti. Tai visų pirma, prieš pradedant būtinai paspausite patinkančio video, nes manau tema tikrai įdomi. Jeigu nesate subscribinę kanalą, paspausite subscribe. Visi šie dalykai tiesiog padeda kanalui augti ir manau galime kibti į darbus. Tai šiandienos variantai, manau, bus tokie, kad ieškosiu kelių pigesnių automobilių, pavyzdžiui, BMW E90 335i, kuris galėtų būti koks nors beateris ar net galima paruošti tokį automobilį į varžybas, arba E90 335D, kuris galėtų būti visai neblogas daily projektas. Tada galima žiūrėti F30 340i, kas būtų update'as nuo dabartinio ketvirtuko 435i, nes visiškai naujas motoras, galima atsisukti nesunkiai visai nemažai arklių, manau galima būtų pasiekti virš 500. Tada taip pat pažiūrėsim F8, M3 ir manau šiaip apskritai visus M3, nes būtų tikrai įdomus modelis prikelimui. Vienas iš įdomesnių variantų tai 205 63 AMG Mersiukas, kaip sakant, F realiai pilna ant kiekvieno kampo, o toks Mersas būtų kažkas retesnio mūsų Lietuvos keliuose. Aišku, kaina kiek didesnė, jau lygintusi kartu su F8 M3, tai kaip sakant, reikia dar iki tokių automobilių dagyventi, bet vis tiek galime sekti jų aukcionus, gal netyčia iškris kažkoks realus variantas, kurį galbūt paimtume. Ir turiu dar vieną variantą pabaigai, tai realiai būtų daug rečiau už visus AMG ir M-kes, tai yra Corvette C6. Kaina visai prieinama, turime V8, manualą, atmosferiką, arklių virš 500. Jeigu modelis su superchargeru, turėtume virš 600 arklio galių, vienu žodžiu kosmosas. Kėbulas iš stiklo pluošto, sveria vos toną 500. Tai variantai tokie, jeigu ir patys turite kažkokių idėjų, ko vertėtų paieškoti Amerikoje, galite parašyti komentarus. Jeigu turite kažkokių klausimų apie aukcionus, taip pat parašykit. Aišku, šiame video bandysiu atsakyti visus tos klausimus, tai tikiuosi tų klausimų tikrai sumažės. Tai atsidarome aukcionus ir pradedam paieškas. Manau, video gausis tikrai gan ilgas, nes vis dėlto automobilių variantų turiu ne vieną. Ir kad juos visus surasti, peržiūrėti ir atsirinkti tuos, dėl kurių būtų verta kovoti, gali tikrai užtrukti. Tai vienu žodžiu, pradedam nuo kažko įdomesnio. Gal pažiūrim E90 335D. Iš tikrųjų nebus čia dizelių labai daug, tai labai greitai permesim, kokių čia turim variantų. Vienas sudegęs, dar vienas sudegęs. Ir iš tikrųjų toks automobilis jau skaitosi senas, nes nesvarbu, ką tu pirksi, ar E90 ar F30, už transportavimą, už plukdymą tu mokėsi lygiai tiek pat. Tai iš tikrųjų iš esmės, kaip ir senų automobilių, jo kaina labai brangsta ir gaunasi, kad jo neverta pirkti. Tai nebent atsirastų kažkoks variantas su tikrai gera komplektacija, kad jį būtų verta plukdyti į Lietuvą, tada galima kažką pagalvoti. Iš tikrųjų šitas variantas visai neblogas. Pravažiavęs 75 000 mylių, turime šiokią tokią komplektaciją. Smūgis tikrai nebaisus, tai aukcionas už geros savaitės, aišku, jau kažkas yra pastatęs $100, nors iš tikrųjų visa reali suma sukrenta paskutiniam minutėm. Galvoju, ką čia daryti, visai neblogas variantas ir kaip tik Lietuvoje ieškau daily dizeliuko.
darbinio tokio ir pasiūlė kelis 335D variantus, nors kaina jų realiai Lietuvoje kosminė, nes vis dėlto retas modelis, o Amerikoje, manau, galima nupirkti tikrai nebrangiai ir ypač tokį, kur čia nėra visiškai to smūgio, pasikeisti kapotą, sparną, užsimest buferį, lempas ir viskas. Manau, galim dėti automobilį į watchlistą ir pasitikrinti VIN kodą, ar nerasime kažkokių paslėptų įdomybių. Tai einame į carvertical.lt, kur suvedę VIN kodą galite pasitikrinti, kiek automobilis turėjo savininkų, kokia yra rida. Vienu žodžiu, rasite visą informaciją apie automobilį. Ar perkate automobilį iš Amerikos, ar kažkur iš Europos, ar toj pačioj Lietuvoje, visada verta pasitikrinti jo istoriją, nes visų pirma rida, tai parodo automobilio gyvumą. Net jeigu automobilis buvo kažkada Amerikos aukcione, jūs pamatysite visas tas nuotraukas, koks jis buvo prieš atvarant jį į Lietuvą, prieš jį sutvarkant. Tai visų pirma, jeigu galvojat, kad kažkas gali nuslėpti tokią informaciją, tai nuėjus į carvertical.lt jūs visą tą informaciją rasite. Tai žiūrim ataskaitą, pagamintas Vokietijoje, užregistruotas Amerikoje, rida, kaip matau, viskas gražiai tolygiai kyla. Tai žodžiu, rida tikra, kas yra labai gerai. Einame toliau, štai žalos įrašas, kuris yra realiai toks pat, ką matome aukcione. Tai iš tikrųjų pasitikrinus automobilį Carvertical, matome, kad su juo viskas tvarkoj, jokių naujienų, galime drąsiai pirkti. Štai turime dar vieną variantą. Rida tik 55 000 mylių. Tai manau, galim ir šį automobilį įsidėti į watchlistą, nes galbūt kažką iš jūsų domina toks variantas, tai galėsim pasiekti, pažiūrėti, už kiek realu tokį variantą nupirkti ir matysim realią situaciją. Dar vienas variantas, sidabrinis. Oi, kiek per daug daužtas kaip tokiam modeliui, čia reikės viso ketvirčio ir labai daug darbo. Rida taip pat 100 000, tai tikrai ne variantas. Ir štai prieiname antrą dažniausiai užduodamą klausimą, tai kaip pačiam nusipirkti automobilį iš Amerikos. Iš tikrųjų viskas yra labai paprasta, bet ne visada pačiam apsimokiausia yra tai daryti. Ką jūs galite padaryti? Jūs einate į puslapį, užsiregistruoti, susimokat nario mokestį ir štai jūs jau galite dalyvauti aukcione. Tačiau ne ant kiekvieno automobilio jūs galėsite statyti, nes tam tikri automobiliai gali būti nupirkti tik įmonių arba tam tikrų dilerių, kurie turi tam tikrą licenciją. Ir šitoje vietoje atsiranda tarpininkas, kuris realiai už jūs viską padaro. Tai visų pirma, jis nuperka automobilį, jis tą automobilį paėmė iš aukciono, nuveža į uostą, pakrauna ir taip toliau. Bet grįžtam prie to, kad viską darote patys. Ok, nuperkat automobilį, už kurį galite statyti, tada turite 3 dienas už jį sumokėti ir jį paimti iš aukciono. Už kiekvieną pradelstą dieną mokate papildomai. Tai jums lieka kas? Ieškoti kažkokių kontaktų, kas gali paimti automobilį iš aukciono ir nuvežti į uostą. Tarkim, per Google suradot kažkokį traliuką, tą automobilį paėmė, nuvežė. Ok, tada ieškot kažkokių kontaktų, kas galėtų parūpinti konteinerį iš uosto į Klaipėdą ir kas galėtų tą automobilį pakrauti į tą konteinerį. Vien žodžiu, daug reikalų. Tai manau, visą nupirkimą ir pakrovimą supratot. Tai aišku, galite bandyti visą tai daryti patys arba susirasti kažkokią įmonę, kuri visą tai ir padarys. O kiti mokesčiai, tai iš tikrųjų nueinat į puslapį ir ten yra jums viskas surašyta, tai jums reikės susimokėti aukciono mokestį, jūs tada aišku susimokat nario mokestį, o tam automobiliui parplaukus dar susimokėsit muitą. Bet manau visa esmė, kad nesvarbu koks tai automobilis, už visus transportavimus ir konteinerį jūs mokėsite tiek pat. Todėl reikia labai gerai išsirinkti modelį, kažkokio KM6 tikrai neverta pirkti. O dabar grįžtam prie mūsų paieškų ir iš tikrųjų ką tik įtikinau ir save, kad tas E90 yra jau gan senas automobilis. Tad pažiūrėsim kažką truputį naujesnio. Renkamės BMW 340i. Nes iš tikrųjų vien su savo kūpu F32 supratau, kad kūpas yra prabanga. Tarusme, nėra lengva rasti dalių, tos dalys yra brangios. Todėl galvoju, paėmus sedaną ir faceliftinį, tą naują motorą, tai galėtume atsukti ir pavirio nemažai. Ir manau, kad tiesiog visas tas remontas, visa ta priežiūra būtų daug pigesnė. Pasirinksime tik tiek, kad ieškome manualo. Manau, variantų tikrai bus ne per daugiausia. Pasirinkau, kad būtų manualas ir iš tikrųjų turime tik 4 variantus. X atkrenta, dar vienas X atkrenta, tai turime tik 2 variantus. Turim tokį juodą, dideli ratai, neblogas salonas, aišku, išsprogę airbagai, kas gali būti visai nepigus remontas, nes kiek matau ir šoniniai išsprogė, ir vairas, bent jau panelė sveika. Rida 48 000 mylių, nors žiūriu, rašo, kad jo smūgis į priekį, bet secondary damage skendęs. Tai va čia ir būtų rizika, nes nežinia, kiek iš čia skendęs. Ir dabar žinokit, žiūriu dar vieną bairį, kad sudėti koilai. Va. Reguliuojami atraminiai, koilai. Šiaip visai neblogas variantas, nes gali būti gal kažkas ir patiuninta pačiam motorui.
Tai manau galima įsidėti į watchlistą, bet su tuo skendimu rizika. Ir tada dar vienas variantas, bet iškart matau, kad asmeniškai man tai per daug čia sumaltas priekis, išsprogęs ir panelės airbagas, ir vairo. Vienu žodžiu, tikrai atrodo nemažai remonto, variklio foto. Oi, baisu. Ta prasme, lonžeronas, okei, tu čia išsipjausi ketvirtį, įsivyrinsi, bet tiesiog reikės čia dar kalno plasmasio aplink motorą, kažkas dar bus nulaužta, ta prasme, F-Tram 2 parsivariau, kur atrodė bus tikrai nedaug remonto, bet pamatysit, sekančią dalį. Daug ten to remonto, ko net nesimatė, o tokiam variante tai čia galima strikt tikrai ilgam. Tai šito tikrai nežiūrėsiu. Tai kadangi juoda 340 vis dėlto seksime, tai manau verta pasitikrinti ir VIN kodą. Tai einame į carvertical.lt, žiūrim ataskaitą. Aha, rida. Su rida kaip ir viskas gerai. Čia matome turbūt kažkiam aptarnavime neteisingai įvedė. Tai žiūrint į tai, kad 2017 turime 33 tūkstančius, o 2018 50. Tai viskas kaip ir normaliai, kyla to lygiai. Einame toliau. Matome iš tikrųjų, kad aptiko šio automobilio skelbimą internete. Tai 2019 jį pardavinėjo už $33 000. O manau dabar yra realu nupirkti tokį automobilį galbūt net už kokį 15 000. Tai realiai dvigubai pigiau, kai jis yra sudaužytas. Ir štai nuotraukos. Tai man atrodo, čia nuotraukos bus iš dealerio. Koks automobilis buvo prieš avariją ir kokį automobilį nusipirko naujas savininkas. Tai kažkas nusipirko visai tvarkingą gražų trečiuką, užmetė ratus, įmetė koilus, turbūt užputė motorą ir nusirašė. Ir aišku, žalos įrašas, tai iš esmės rida tikra, automobilis daužtas, bet kažkada automobilis buvo visai tvarkingas, nors sakyčiau, kad paskutinis savininkas per labai trumpą laiką galbūt ir uždražė tą motorą. Tai iš esmės informacija yra aiški, kažkada buvo visai tvarkingas, bet ta prasme per vienus metus jis jau yra primodintas ir sudaužytas. Tai ką galim daryti, tai tiesiog spręsti, kad savininkas naudojo tą automobilį, nežinia kokia jo būklė šiuo metu, tai kaip sakant, aukcionas ir yra visada tokia rizika, kad gali maksimaliai bent jau pasitikrinti visus esminius faktus, bet ką gausi iš tikro, tu niekad nežinai. Tai kaip darysim toliau, tai manau, kad per kelis vakarus aš pats atsirinksiu norimus variantus ir susidėsiu į watchlistą ir tada realiai galėsim aptarti jau atrinktus automobilius, nes iš tikro vien rasti tuos tinkamus variantus užtrunka labai ilgai, nes realiai dabar mes pažiūrėjom vos 2 variantus ir iš tikrųjų neradom kažko labai įspūdingo, bet realiai ir norėjau parodyti tą tokią realybę, kad visa tai užtrunka tikrai labai ilgai. Tai manau, pabaigai galim pasižiūrėti dar Corvette'es, realiai galim žiūrėti visus variantus, neturėtų būti jų labai daug. Iš tikrųjų domintų mane 2 variantai. Arba LS7, kas yra 7 litrų V8 atmosferikas su 500 arklių, arba LS9, kas yra 6,2 litro supercharges 640 arklių. Kosmosas. Ir esminis dalykas, kad būtų mechanas. Pirmas variantas su tokiu motoru kaip ir noriu. Aišku, pažiūrėjus nuotraukas, tai ne. Visų pirma, užtruksim susirinkti visas dalis, bet čia man atrodo iš vis jau naujo kėbulo reiktų. O va čia yra tai, ko ir norėčiau. 7 litrai, V8, manualas, krešas toks visai nebaisus. Jeigu ką ir iš stiklo pluošto galima viską susitvarkyti, ilgą laiką turbūt stovėjus. Ką čia turim? Ridos nerašo, okei. Aišku, matau, ridos net nepamatysim, jo rašo 0, nesikuria. Tai iš tikrųjų galim pasitikrinti carvertical.lt, nes VIN kodą turim. Ir pažiūrėsim, ar tą ridą sužinosim, ar ne. Man atrodo, kad nei vieną kartą netikrinau kokio nors amerikono, nes vien tos BMW tikrinam, o iš tikrųjų čia gali tikrinti, ką tik norit. Tai turime Chevrolet Corvette, rida, kaip matau, rodo, kad nebus atsukta, bet bent jau mes iš vis sužinosim, kokia ta rida, nes pagal aukcioną apskritai nerodo jokios. Tai ieškome mums reikiamos informacijos. Štai, rida 44 000 km. Tai iš tikrųjų labai nedidelė rida. Tai viskas kaip ir tvarkoj, turime dar vieną galimą variantą.
Manau, idėją pagavot, pirksime dar vieną automobilį iš aukciono, tai lauksiu taip pat jūsų klausimų, kas domina ir galbūt ką pažiūrėti, ar ką apžvelgti, ar ką atsakyti. Ir taip pat, kadangi pirksime automobilį tik iš nuotraukų, reikia pasinaudoti visa galima informacija internete, ką ir padeda padaryti carvertical.lt. Tai kaip ir sakiau prieš tai, nepamirškite laikant šio video, nepamirškite subscribe kanalą ir manau sekančio dalyje jau apžvelgsime mano atrinktus automobilius bei galėsime pabandyti ant kažkurio iš jų pastatyti aukcione. Tai šiam kartui tiek, susimatom sekantį.